Sveiki, mano vardas yra Goda ir aš esu portalo Lrytas LT rubrikos tėvams redaktorė. Daugelis tėvų, kaip ir aš, turbūt sulaukia daugybės vaikų klausimų apie kalėdų senelį. Kaip jis šiemet mus pasieks? Ar galės atnešti dovanėlės? Ar nesusirgs koronavirusu? Todėl nusprendžiau išsiaiškinti. Galite žiūrėti jūs patys, galite prie ekranų pakviesti ir mažuosius, nes mes kalbėsime su pačiu tikriausiu kalėdų seneliu. Labas rytas, senelė. Labą dieną. Labas rytas, Goda. Ar girdite mane? Girdim, pas senelį truputį laikas skiriasi, tai mes nežinom, pas jūs rytas, pas mūsų vakaras. Jūs esate miške, taip? Taip. Aš vaikštau kiekvieną dieną, stengiuos vaikščioti kuo daugiau, kad sveikata būtų stipresnė. Aišku, dar manim rūpinasi ir mano nykštukai, mano pagalbininkai, kurie taip pat man kiekvieną dieną, kiekvieną valandą atneša arbatą su vitaminu, kad aš nesusirgčiau. Nes, nu, pas mus taip pat Laplandijoje yra tas karantinas, užsidarė visi keliai ir aš dėja, kaip kalėdų senis, aš negaliu naudot savo rogių. Aš esu irgi karantinuotas. Taip. Negalėsiu aš atvežti vaikams, pargabenti dovanų, bet, žinokite, mes radome išeitį ir mes tikrai išgelbėsim kalėdas ir naujuosius metus. Mes žinome planą. Na, aišku, ne aš žinau planą, čia mano nykštukai man pasiūlė. Pasiūlė pasinaudoti internetu. Taip. Iš tikrųjų, dar prieš senelį paskelbėm planą, aš noriu paskelbti ir tai, kad šiandieną mūsų transliacijoje vyksta konkursas, taip? Konkursas, mes kviečiam didelius ir mažus skelbti, ko norėtų dovanų, jeigu netyčia laiškas pasiklydo ar kažką, tai pasirašyti, ko iš tikrųjų šiemet prašo kalėdų senelio. Ir penkiems laimingiesiems kalėdų senelis atsiųs sveikinimą, ar teisingai? Teisingai, žinoma. O puikiausiai teisingai. Kaip čia galima pasveikinti? Va čia yra tas planas, kurį norėjau ir papasakoti. Esmė tame, kad reikalas tame, kad man nykštukai paruošė man internetą. Labai greitą internetą. Ir aš interneto pagalba galiu susisiekti su vaikais. Yra toks tinklalapis Santa Online. Santoj Online visi kalėdų seneliai sužino viską apie visus vaikus. Viską, ne tik tai vardus, bet ir kur mokosi, kur gyvena, su kuo bendrauja ir ar buvo geri šiais metais. Ir jeigu jie buvo geri, tai jie gaus dovanų. O dabar dėl sveikinimų. Taigi, yra keturi būdai, kaip galima susisiekti ir gauti pasveikinimą nuo kalėdų senelio. Pirmas būdas yra video laiškelis. Tai yra video toks įrašas, kuriame kalėdų senelis, tai yra aš, mano gerbiamoji ponia Puga ir dar nykštukai. Mes sveikinam vaiką, draugą, kolegą, kuriam užsakytas šitas sveikinimas. Mes jam dovanojam dovaną ir žinoma, dar sakome visokiausius palinkėjimus. Antras būdas yra tiesioginis online skambutis su kalėdų seneliu. Taip, mes galime susisiekti su vaiku, pabendrauti, pakalbėti, pažaisti, netgi ir padainuoti. Ir jeigu netgi sveikata mano leis, kad ir pašokti. Nors aš ir barzdotas, bet mano siela vis dar jauna. Ir aš galiu viską su vaiku. Ir mes būtinai susisieksime ir pakalbėsime. Tai čia yra antras būdas, būtent online skambutis. Yra dar trečias, irgi nieko prastesnis, o tai yra online spektakliai. Yra du online spektakliai. Pirmas yra, kaip jis ten vadinasi? O, dėl šalčio viską užmirštu. Prisimeniau. Taigi pirmas yra kalėdos bus ir antras online spektaklis, kaip senelis su virusu kovojo.
labai geri spektakliai. Aš pat netgi ten šiek tiek pavaidinau ir netgi padėjau ir ruošti dekoracijas, viską ten parašiau su nykštukais. Tai štaigi, spektaklio metu dar gyvai, aš Kalėdų senelis ir mano ponia Puga, mes sveikinsim vaikus, dovanosime dovanas ir linkėsime viso geriausios sėkmės. Na ir paskutinis būdas, ketvirtas, tai jau yra ne šiaip sveikinimas vienam vaikui arba draugui, tai yra grupinis skambutis. Tai mes galime susisiekti ne tik tai su vienu, bet ir su visa klase, su visų vaikų būriu, nes kaipgi dabar mes susisieksime su vaikais? Mesgi nepasimatysime, nes nepažaisime prie eglutės. Tai mes galėsime pabendrauti ir paišdykauti online susitikime su visa klase. Tai va tokie va būdai. Didžiulė įvairovė, sakyčiau, susitikti. O iš tikrųjų, kaip karantinas pakeitė jūsų senelio įpročius, kasdieninius įpročius? Oi, nu žinokit, ne kaip ir pakeitė, ir nepakeitė. Aišku, aš daugiau laiko dabar daugiausia savo laiko dalį aš skiriu gamtai, vaikštau, vis stengiuosi palaikyti sveikatą. Nu, suprantate, karantinas vis dėlto man uždraudė vaikščioti ten ir skraidyti į kitus miestus, dovanas dovanoti. Esu uždarytas tarp keturių sienų su ponia Puga ir su nykštukais. Ir neturiu savo tos mašinėlės spausdinimų. Oi, kaip man patikdavo taip spausdinti vaikams tos laiškus. Bet dabar to negaliu daryti. Negalima siųsti laiškų. Tai dabar esu priverstas naudotis tą dėžutę. Ta metalinė dėžutė pavadinimu kompiuteris. Ir dar vienas nykštukas man pasakė, kad padovanos man iPad arba kokio žodį mažesnį kompiuterį. Tai man teks naudotis ir to mažesniu. Ir dabar vaikai ir suaugusi man galės rašyti laiškus per tą kompiuterį ir iPadą. Tai dabar aš skiriu 2 valandas per dieną, kad mokytis kaip spausdinti, kaip naudotis internetu ir kaip klausytis laidų ir žinių taip pat. Man dabar žinios labai svarbios. Aš laukiu, kada atidarys mūsų visas šalis, kad aš galėčiau atsisėst ant savo rogių ir skristi ir dovanoti gyvai dovanas. Ir svarbiausia, susitikti su vaikais. Labai pasilgau vaikų. Pasilgau jų meilės, jų draugystės, jų žaidimų. Bet aš tikiuosi, kad Santos online pagalba ir online susitikimais mes išgelbėsim Kalėdas. Ir aš tikrai tikiu, kad mes išgelbėsim. Dabar didžiausias klausimas vaikams ir turbūt labiausiai neraminantis dalykas. Ar gaus jie Kalėdų dovanėlės? Ar pavyks jas kažkaip pristatyti? Žinoma, jie gaus savo dovanas. Čia padės mano nykštukai. Reikalas tame, kad dovana bus paslėpta vienoje vietoje. Ypatingoje vietoje. Ir aš, tai bus online skambutis, ir tada aš parodysiu ir pasakysiu, kur yra dovana ta paruošta. Čia padės nykštukai. Tai va. Ir būkite įsitikinę. Kiekvienas vaikas gaus dovanų. Mes nie vieno vaiko nenuskriausime. Mūsų užduotis padaryti kiekvieną vaiką laimingą, kad jis būtų mylimas ir kad jis gautų tai, ko nusipelnė. Todėl mano nykštukai labai kruopščiai dirbs ir jie tikrai padarys viską, kad dovana pasiektų vaikus. O ar nykštukai nebijo susirgti koronavirusu? Ar senelis nebijo susirgti virusu? Ar nykštukai bijo susirgti? Nykštukai, taigi dabar mesgi turime visokią pagalbą, kad apsisaugoti nuo virusų. Kiek ponia Puga
prisiuvo kaukių, kiekvienam nykštukui po 100 vienetų tų kaukių. Ir dar turime tų visokių dezinfekcinių skysčių, ir dar turime lasjonų, visko, kad būtent mes būtume saugus. Todėl nykštukai tikrai bus saugus, jie bus sveiki, ir svarbiausia, jie, nykštukai nėra rizikos toj grupėj, kaip esu dėja. Aš, tai vat. Jo senelis vis tiek amžyje, viskas svarbiausiai neturėti gretutinių ligų ir sveikai gyventi. Ar senelis taip propaguoja sveiką gyvenimo būdą? Ar sveiką gyvenimo aišku, būdą? Aišku, taigi. Tai žinoma. Taigi, kaip aš jau sakiau, aš kiekvieną dieną vietoj tos spaudinimo mašinėlės, taigi aš vaikštau po laukus, po po savo žemės, aplink savo būdelį. Taigi, kažkur valandą, irgi dvi, aš ir sportuoju, šiek tiek lenkiuosi. Kartais neišeina, amžius neleidžia. Nu, žinot, 800 metų, taigi, sėki nemažai. Bet vis tiek, aš propaguoju, kad mūsų sveikata būtų sveika ir geležinė. Todėl jau nuo kitos savaitės aš jau pradėsiu ne vaikščioti, o bėgioti. Taip, taip, taip. Aišku, man čia padės ir nykštukai, jie mane prižiūrės, kad visados prie manęs laikys arbatos, kad aš nesušalčiau. Tačiau vis tiek aš stengiuos palaikyti savo sveikatą, kad aš būčiau sveikas kaip ridikas, kad galėčiau kitais metais aplankyti ir vaikus, ir visus šeimos narius, kad susitikti, kad palinkėti gerų kitų metų, palinkėti sveikatos ir aišku įteikti dovaną. Šiais metais niekaip nepavyks vaikams susitikti su seneliu ir paprašyti ant kelių sėdint, išsakyti savo norų, išsakyti lūkesčių. Ar tikrai išgirsit kiekvieno vaiko norą ir kaip tai padarysit? Žinoma, išgirsim. Taigi, tam reikulai mums ir atėjo į pagalbą tinklalapis. Oi, viešpatė, žinok, tai šalta vėl užmiršau. Kaip tiesiog... Ai, taigi, santaonline.lt. Čia yra tinklalapis, kuriame yra visi duomenys apie visus pasaulio vaikus. Ir visi santos jo naudojasi. Taigi, ten reikia užsiregistruoti, ten reikia pateikti vaiko duomenis ir kalėdų senelis tikrai viską paskaitys ir sužinos apie kiekvieną vaiką, ką jam reikia dovanoti. Tai va. Labai daug vaikų liūdi, tėvai praneša, kad na, nebus šiemet tų švenčių tokių didelių susitikimų. Žinot, kai jie suvažiuoja visi giminaičiai, vienus namus, visos tetos, pusbroliai. Ir dabar rekomenduojama viso to vengti. Kaip vaikam paaiškinti, kad tokios kalėdų šiemet liūdnos? Kaip paaiškinti? Nu, man atrodo, vaikai ir taip supranto, kokia yra dabartinė situacija visame pasaulyje. Vaikai supranta, kad dėja yra, nu, yra kaip yra. Dabar mūsų sveika, mes turime rūpintis savo sveikatą, turime rūpintis, kad nebūtume užsikrėtę tuo koronavirusu. Ne, vaikai supras. Ir manau, tėvelis sugebės jiems irgi paaiškinti, kodėl taip viskas ir įvyko. Aišku, yra liūdna, yra labai liūdna, kad mes nesusitiksime gyvai, bet man atrodo, kad mūsų online susiskambinimo dėka vaikai galės ir pabendrauti su kalėdų seneliu. Jie galės būtent taip susitikti su kalėdų seneliu ir kad aš jiems galėčiau įteikti dovaną ir palinkėti viso ko geriausio. Aš primenu, kad vaikai ir suaugę visi rašykite po komentarą savo, ką norėtumėt gauti kalėdų dovanėlę kokią. Ir tada net 5 laimingieji gaus asmeninį santa sveikinimą. Tiesa, nemeluoju. Tiesa.
Nemeluojat, viskas sakote teisingai, labai gerai. O kokia šiemet yra, gal truputį išduosit, populiariausia vaikų prašoma dovana? O gal suaugusių? Suaugusių? Tai suaugę dažniausiai prašo gerų knygų. Vaikai prašo taip pat naujų iPadų arba dar kažko. Bet aišku, svarbiausia, kas yra svarbiausia, kad vaikai prašo sveikatos, meilės, draugystės, šilumos tarp draugų, tarp vaikų, tarp tėvelių. Ir man atrodo, tai yra labai gražu, labai žavu. Iš tikrųjų, ir norisi turbūt visiems palinkėti mūsų pokalbio pabaigoje būtent vat, sveikatos visiems ir būti su artimiausiais ir saugoti save. Ir mes tikime, kad senelis saugo save. Teisingai. Taip, ir aš, kaip kalėdų senelis, aš norėčiau palinkėti visiems klausytojams ir visiems žiūrovams, vaikams, šeimos nariams sveikatos. Prižiūrėkit save, žiūrėkit vieni kitus. Sėdėkit namie, garkit arbatą, sportuokit, bet neužmirškit vienas kito. Kalbėkitės, draugaukit. Gerų jums švenčių. Laimingų naujųjų metų jums linki kalėdų senelis. Susitiksime Santa Online LT. Laukite skambučio. Ačiū tau. Ačiū labai. Primenu, kad po transliacijos galite rašyti komentarus ir galite laimėti net 5 tiesioginės asmeninės Santa pasveikinimus, ar tai vaikams, ar suaugusiems, ar gal kažkokiai grupiai visai šeimai, galbūt net patiems seneliams. Ačiū visiems žiūrėjusiems, viso gero, susitiksime LRytas tėvams.